Kalbu apie gražų vyrą, dailų it jaunas dievas, bet vyrą ne jauną. Blausiai švytintis kaip jaunas dievas, aštrus ir sausas kaip vėjas. Žvilgsnė blausantis dievas aguonų ir vokus klijuojantis miego niūniuojantis dievas. Žvarbė kovo mėnesio kaktą rūščios upės vagoji, kerta tamsiai mėlynos gyslos, smilkinius, lipnius kaip vėjas geguži. Nuostabos raukšlės ir rūpesčio raukšlės kryžiuojas, tvoskė vėjas birželio į kaitusi narvą kaktos. Raukšlių pinučiai byrantis, mano mylimas gentikvarinis, sidabriška antakiai švelnus, bet šiurkšti jų šerkšnota žolė, lūpų lankas dailus, bet per skaudžias iš jo kartais paleidžiamos strėlės. Sensta sparčiai, viskas ilgėja nesmunka, munka net veidą žemyn, nosis ilgėja, betgi pagilėja širdis, sparčiai trupa ir skeldi jauno dievo paveikslas, lieka jo vietoje ožys su dudelėms, trapaliojantis girtas satyras, iš meilės baubiantis panas, kuris nesibaido tik vėl įsibuojančio kvietko, į augalą būvį sugrįžus mergelė, fleita, blizgi siaura klubė, praščiokia šilta lumsdelė ar vienkartinė žilvičio triubelė, išsipjauta po griaustinio. Dabar. Norėčiau rašyti vien tik eilėraščius multikus. Štai dabar jums nupieščiau, ką nors gražaus apie lapę ir sumurkčiau dar ant viršaus, murkimo dažniuką nors pavaryčiau, kad jums kraujas nuo jaudulio juoko užvirtų ir užvrintų kraują, tekstiniai lapiai, ryškiai tatuiruoti, lipdukas veidrodį liuoksintis ant sėdmens, imtų caksėt tada jūsų galvoj per visas proto dailylentės nagučiais, lėktų ratų žaibuodama mažutėlį, it kibirkštis lapytė, žiežirba kaukolės kibirėlį. Ir rastų jūs kokią kambarinę ar veislinę moteris, sėdinti su knygele, ugnis uodega pizdužė vapanti, laiminga, durna, laiminga tave skaitytojų. Žodininkė. Žolės mylėjau. Čia mano žolininkė. Glostė man galvą biologė, auksą segėm šarvuotą, alyvinių debesio aplink smilkinius. Šokau ją it kvapniausiai smilkykliai. Guldžiau po kojom prizus iš visų biologinių olimpiadų. Vardai šaukdavau smilgas. Peilio makštis daužėsi šlaunį. Ir žolynų raganos man patikėdavo paslaptis. Kerpės, samanos, senučiukės. Man buvo 12, 13 jau nebežiūrėjau į žiedą, sakydama, koks gražus žiedas. Regėjau vien formulės, pievos ir slaptos pušyno aikštelės, vėrėsi man net ženklais išskaptuoti dangčiai. Lupau airo šaknį, lupau žievę pasaulio kaip niekad aiškaus. Kryžmažiedžiai, lancetiniai, dviskilčiai, skėtiniai, vaikščiau daržinių balkiais, koriau augalus pruslotais koteliais, laužiau gyslotus jų sprandus. Man gražus buvo žalis jų kraujas, daug jo sau susileidau. Pjauščiau galvą žolėms ir žolė atgal mane pjaudavo, liežuviu jų žaizdas ragavau, užsimerkus mokiausi iš skonio, iš kvapo, iš atminties, išpinti, kada be prireiks jų vardą. Brinksnančios sėklos burnoj, švyliai plaukuos, šypsamės, urtika verdanti man po odą. Leidau žemyn pirštams glostyti, leidau, kaip raivosi šaknis, gaudžiau dumblę trukinėjančius sąnarius. Mano tai buvo pasaulis, nuosava karalystė, palėpė valdžiau žolynais nuklota. Iki 13 šitaip gražiai gyvenau, reikėjo man tarp žolių rasti žodį, milužin keisti. Didžiai Prozerpina. Be skyrybų ženklų, be ženklo skyrybų, išsiviepia džiaugsmingai, klakena laptopai klavišais, kol išmuša nakties kamščiai ir mėnesiena užgesta. Ar kviestis karmos elektrikus, ar pasidžiaugti aštrenagė dienos šviesa, žaižaruojančia Prozerpinos apyrankėje, it užburtiem nuščiuvus žiūrėt, kaip katiškai jie pasiražo, slysteli savo žaidžiančią letiną, vis giliau raižančią mūsų veidus. Žeria mums į akis ryto šviesos smėlio, Prozerpina naktinio drugio sparnais vėduojanti garso kolonėlės. Muzika rimsta, girdėti, kaip drugiškai plakasi nieko nebijančios širdys, dvėsuodama šniokščia tolstanti garsų mūšą. Jau girdim, kaip kiauksi po žemėm trigalvis šios damos Jorkšyras. Tylos kolonos laiko šitą šokantį mūsų pasaulį. Po barkodų lietum, po iš noro gyvent trypiančiam mūsų kojom, požeminiai tylos garažai.
gaudžia rudens drėgmė, po prozirpina sparnais sparčiai blunkantis miestas. Šviesos seklelis lekiančios ją iš burnos, saldžiarūgštės granatai, sparnuota Hilerė, moteris tūkstančio veidų, sėja daug taškių sniegą. Prozirpina prie didžiai pulto, atskiria ir skirtingas pusės stumteli spėjusios susiglaust mudviejų valtis. Neprapuolė dienų pragarmiai, kai dievai mus nuo žemės nušluos, mes išliksime paukščių giesmei, mūsų dvasios gyvens inkiluos, giedrą rytą į kiemą išeis, kito šimtmečio liūdnas žmogus, ir jos sielos sparnai išsiskleis, kai gėdos pilnas paukščių dangus. Štai ir pabuvom persmelkti su jumis ir poetu Mariumi Buroku poeziją, poeziją, poeziją.